Daugiausiai minučių per rungtynes Šiaulių komandoje aikštelėje praleidžiantis ir bene universaliausių žaidimų pasižymintis krepšininkas – tai Donatas Sabeckis. Kovingasis kaunietis Lietuvos krepšinio lygoje rungtyniauja jau antrą sezoną ir nuolat pasižymi ne tik taškais, bet ir rezultatyviais perdavimais, blokuotais metimais, perimtais ir atkovotais kamuoliais. Beje, kone kiekvienose rungtynėse galite išvysti Sabeckio ir Lauryno Biručio šou, ypač atakose žemė oras. Laurynui taip gauna, su juo kai žaidi, jam reikia aukštesnį perdavimą duoti, o kai aukštesnį perdavimą duodi, jisai ten viską ir užbaigia, tai tiesiog taip ir gauna. Su juo žaidžiant, tau tiesiog tu esi priverstas jam duoti tokius perdavimus, o jisai jau ten daro, ką moka geriausiai. Tai. Bet jūs jau patys žvengiat po tų aliejų, ne? Nu, šiek tiek, tau, jau kaip ir įprasta. Pradžioje atsimenu, kai sezono pradžioje susirinkom ir nu, pirmą kartą pradėjom žaisti su juo, tai atrodė paduoti tą perdavimą, atrodo gal tas perdavimas toks sudėtingas, bet jis viską pagaudo, tai paskui jau taip atrodo ir įprasta viskas. Tai gan dažnas dalykas. Treneris visą laiką prieš kiekvienas varžybas būna sugalvojęs kažkokį derinį ar kažką įdomesnio, kad publikai kažką gražesnį epizodą, tai dažniausiai būna ir Laurynas. Pernai turėjo partnerį Echodą. Ta pati darydavo šiais metais daro su Biručiu, taip kad gal jau kažkiek ir atsibodė, jau yra tie pastovus klipai besisukantis pirmam penkete ar kažkiek, bet jis tą turi. Sabeckis į Lietuvos krepšinio lygą pateko po fantastiško pasirodymo nacionalinės lygos finale. Tada jis paskutinėme sezono kelinyje įmetė 13 taškų, blokavo metimą, perėmė kamuolį ir atsikovojo jį polime. O kiekvienas iš šių veiksmų buvo toks svarbus, kad net tribūnose sėdėjęs Arvydas Sabonis savo kaimynų klausė, kas šitas žvėriukas? toks ir žvėriukas. Tai nėra ką ir pasakyti, tiesiog buvo atsimenu tos varžybos dar ir dabar, smagu prisiminti tiek su komandos draugais, kuriais buvom, tada laimėjom, tai tiesiog viskas per vieną kelnį susiklostė taip, kad leido man pakilti į LKL, tai viskas sekėsi ir įvyko taip, kaip atrodo turėjo būti. Tai negi į LKL patekai per vieną kelnį? Galima sakyti ir taip, tikrai padėjo, labai daug padėjo, manau. Augau su broliu ir visą laiką gavos vienerių metų skirtumas, tai tiesiog jame visą laiką reikėjo daug konkuruoti vienas prieš kitą, toksai, kad ir ką darytum, visą laiką konkuruoji. Tai manau ir aikštelė tas pereina, kad nenori pralošti, visą laiką nori laimėti, tai dėl to ir atsiranda tas pyktis. Svarbiausia nugalėti, nesvarbu, kad ir ką darai, noris laimėti visą laiką, tai sakau, gal nuo jaunystės, kad su broliu tas augimas toksai metų skirtumas jau šitas ir padeda. Šiaulių treneris Antanas Sireika sako, kad Donatui kol kas labiausiai trūksta sportinio egoizmo. Direktorius Mindaugas Žukauskas taip pat mato. Ties kur 25 žaidėjų dar reikės padirbėti. Nebūsi geras, jeigu nebūsi, neturėsi savo ego. Taip kad jam čia nėra sunkus dalykas, gal kitas egoistas ir neina priversti dalintis, o jis kaip tik to ego nenori parodyti. Ir jisai jo turi, jis turi turėti, nu, jeigu turi fizinių jėgų, turi supratimo techninio, tai reikia džiaugtis, kad treneris sako, būk egoistas. Labiausiai turėtų turbūt tobulinti savo metimą, kas jam tikrai labai, labai svarbu yra. Ir šiaip, šiek tiek, sakykime, psichologiškai save kažkiek labiau paruošti. O kai užaugs, kai bus psichologiškai labai tvirtas, tai jis taps tikrai pačiu aukščiausio lygio krepšininku. Esu labai savikritiškas šiaip, nes po varžybų, net kad ir būna laimim varžybos ar pralaimim varžybos, aišku, kai laimim, tiesiog savo rezultatą gal netiek yra svarbus, kai komanda laimi, bet ypač kai pralaimi ir tu jauti, kad tu galėjai padaryti kažką daugiau ar kažko nepadarėjai, tai labai šiaip griauži dėl to save kartais gal net per daug, manau, reikėtų mažiau. Sabeckis sako, kad niekada nebuvo vadinamas ypač talentingu, todėl visko siekė ir pasiekė savo darbu. Buvau vėlesnio brendimo, gal 10 klasė, gal buvau 1,70 m, tai tiesiog nebuvo progos niekada ir niekad ten Sabonio kaip šioje mokykloje lankiau, bet niekad nežaidau ten komandose ir tiesiog būdau dažniausiai ant suliuko, tai tiesiog teko kitų kelių patekti aukštyn, niekad nebuvau kažkoks perspektyvus laikomas ar kažkur matomas. Tai talentai, kai kurie prašvaisto savo talentą, nes kai tu esi talentas, kai tu esi nuo jauno amžiaus visur garbinamas, gal kad visur kelia, gal kaip tik dar gal net sunkiau pasiektau tai, nes tuo metu esi kaip ir jauti, kad atrodo viskas lengvai pasiekma, lengvai paroma ir paskui tu nueini vyrų krepšinį, tu pamatai, kad tu ten nieko nesiskiri nuo kitų ir tu tiesiog, kad neįdedi to darbo, nes manai, kad vis tiek viskas taip pat lengvai tau klostysis ir paskui tie talentai dingsta. Tai manau, kad jeigu talentas įda darbo, aišku, jis yra pranašesnis už visus, bet jeigu nedirba, tai manau, tikrai dirbantis žmogus gali pasiekti daugiau. Jis klausosi ganai dėmiai, su tai kiek pastebėjau galvą linkčioje, kad supratau. Tai klausosi ar girdi? Manau, kad girdi.
labai geras bičias. Iš tikrai komandinis tiek aikštelėje, tiek ir už aikštelės ribos. Kadangi jis daug kalbantis, daug bendraujantis, apjungiantis visą kolektyvą, taip kad jis yra komandos siela. Įsijungęs Facebooką, iškart pračekinu LKL profilį.